Garaželionis prasibrauna po krepšiu. Atiduoda kamuolį Edgarui Želioniui. Utenos Juventus aukštaūgis Edgaras Želionis pirmuosius žingsnius krepšinio aikštelėje žengė Kaune. Krepšininkas vaikystėje nuolat stebėdavo Kauno Žalgirio rungtynes ir žavėjosi atmosfera legendinėje Kauno sporto halėje. Krepšinio aikštelėje taip pat pirmieji žingsniai buvo 7 metų. Nuo 7 metų mane tėtis atvedė į Sabonio krepšinio mokyklą. Nu ir viskas prasidėjo nuo to. O taip. Treniravomės, žaidėm, stengėmės ir va kažkas išėjo. Augai Kaune, ar Žalgiris buvo visada Žalgiris tavo geriausia komanda? Žalgiris buvo geriausia komanda, jo, ir kiekvieną kartą laukdavo tavo režimų kaip kokią šį šventę. Aidavo, ta atmosfera toj haliai, kaip buvo, nu, buvo pasaka tiesiog. Ir pats turbūt, dar būdamas vaikas, pagalvodavai, kad gal vieną dieną būtų svajonės įsitikinimo Žalgirio maškinius apsiūrėjo. Taip, ne vieną kartą labai daug galvojau apie Žalgirį. Ir dabar būtų gerai, aišku, užsidėti Žalgirio marškinėlius. Man patinka krepšinės, aš myliu jį. Tiesiog ir kaip žiūrėdavau ten NBA visokios, ką jį ten išdarinėja, ten kokie šuoliai, kokie metimai iš sunkiausių padėčių, tai man labai buvo, patiko. O kada jau pats supratai, kad atėjo tas metas, kad supratai, jog galėsi gyventi iš krepšinio, kad tapsi profesionalu? Gal tai buvo 17 metų, kaip gavau pirmą pasiūlymą išvažiuoti iš Lietuvos. Tai va tada supratau, kad jau prasideda mano karjeros pirmas etapas. Želionis papasakojo apie savo karjeros etapą Kazachstane, kuris praleido 2 sezonus. Ten krepšinis nėra pirmoji vieta, net tik 5-tuką neina į tą populiariausią. Bet ten labai keista kultūra. Jie labai mėgsta tą riebų maistą. Riebų, davė pabandyti avienos, ten net to maisto, nu, kažkaip per riebų buvo. O turbūt Utenoj, na, mažas miestelis, vietinius Juventuso krepšininkų žmonės pažįsta gatvėse, Kazachstane veikiausiai. Ne. Tik dėl ūgio nebėgis. Tik dėl ūgio, jo, visą laiką eidavo, visi žiūrėdavo tik dėl ūgio. Nes jie nepasižymė to didelį ūgių. Vien dėl to atpažinau, dėl to, kad aukštas ir tai galvodavo, kad tinklininkas. Po 4 metų sugrįžęs į Lietuvą, krepšininkas pripažįsta, kad lyga yra sustiprėjusi, o Juventus komandoje pritapti nebuvo sunku. Šiais metais išaugęs tikrai lygis, daug sustiprėjusių komandų, šitam sezone tai bus labai sunku su visais konkuruotis. Juventus komandoje iš karto tapai vienu lyderiu. Ar labai lengva buvo įsitraukti į kolektyvą, kur slypi tokia gero žaidimo paslaptis? Gal iš širdies, gal iš to noriu sužaisti, noriu sulaimėti, noriu su komandai padėti. Gal dėl to, o su kolektyvu tai greitai sutapom, nes labai daug yra iš Kauno, yra daug su kuo esu žaidęs anksčiau. Tai nebuvo problemų su kolektyvu, labai fainas kolektyvas. Šis sezonas Juventus klubui dar ypatingas to, kad Utenos ekipa debiutuoja Europoje, FIBA Europos taurės turnyre. Ar tai irgi kažkiek įtakos tau turėjo priimant sprendimą atvykti į Uteną? Aš šiek tiek turėjo tas įtakos, nes didesnis kitas lygis, Europos komandos. Norėsiu išbandyti save aukštesniam lygiai. Kokį įspūdį palieka Utenos ir galiai neblogai kol kas užpildo areną palaikymas? Labai gerai, labai tas palaikymas gerai, o tas, kaip žaidėm paskutinės Europos varžybės prieš Chimiją, kai pradėjo dainuotą himną, tai čia buvo labai didelė pagarba ir galiams. Aš tai labai dėkingas, kad taip ateina ir už mūsų serga, kad ir kaip bebūtų. Didžiausias autoritetas Edgaro gyvenime – jo močiutė, o krepšinio pasaulyje žavisi Kevinu Garnetu. Laisvalaikį Juventus polės labiausiai mėgsta skaityti knygas. Didžiausias autoritetas – tai mano močiutė. Yra močiutė, kurią aš labai myliu, kur, galima sakyti, yra labai daug man padėjo tom krepšinėje. Daug tokių kaip patarimų davė, viską, nu, tiesiog labai autoritetą dėliai ir pagarbą jaučiu savo močiutė. O iš krepšininkų, galbūt, kai dar buvai mažesnis, kuo labiausiai žavėjaisi? Nu, iš NBA, aišku, žavėjosi, tai man labiausiai patikdavo, tai Kevinas Garnetas, kuris irgi, lošia mano pozicijai, kuris, nu, stengdavos ir tada dėl tų kamuolių, labai atšokus už tą šuolį, nu, tiesiog man tas visai patikdavo. Tai galbūt, kaip ir jis, turi ambicijų ir karjerą tęsti iki 40 metų? Turiu.
Nu, man padeda knygos. Mėgstu paskaityti, va, kaip, arba jiem kaip sunku, va, tokių pralaimėtų varžybų. O tas biškai padeda taip, pamiršti va, tas tokius blogus momentus. Tai biškai taip pat. Kokia paskutinė perskaityta knyga? Tolstovo. Tai kai mir. O galbūt turi pačią įsimintiniausią knygą, kuri kažkuo ir pakeitė tave, kažkuo tau padėjo gyvenime, na, kuri tokia būtų pati geriausia patirtis. Visą dalį. Ne visas, tik tai tris skaičiau, va tokia ten ketvirtas jau. Ir ką pasiėmė iš tų knygų? Pats ko pasimokė? Pats ko pasimokiau? Magijos. Tikėjimo savimi. Tai galbūt po karjeros į Hogwartsą? Nu galbūt. Eisi ieškoti ten trupinių stotį, kur tas įėjimas. Utenoje rungtyniaujantis krepšininkas yra vedęs ukrainietę ir savo ateitį regi būtent Ukrainoje. Į šią šalį Edgaras atvyko dar būdamas 17. Aišku, buvo baisu, sunku, nes nauja šalis, toli nuo visų draugų, nuo tėvų, nieko nepažįsti, bet iš tikrųjų labai gerai mane ten sutiko, priėmė, išmokė kalbą. Vis tiek, nu, viskas pasaka buvo. O krepšinio atžvilgių Ukrainoje, kokia yra krepšinio kultūra ir labai skiriasi nuo Lietuvos? Nu, tada, kaip aš buvau, mažai ko skiriasi. Ten buvo didelės finansavimai, labai didelė priežiūra, labai didelis susidomėjimas. Nu, buvo to kaip krepšinio aistruolių. Dabar, aišku, sunku tenai. Bet kaip ten matote, kas darosi, tai dar sunku apsispręsti. Su žmona susipažinot irgi Ukrainoje? Ukrainoje, taip. Čia buvo dar, kai mokėsi, ar jau buvai profesionalus krepšininkas? Aš jau kaip atvažiavau, galima sakyti, jis buvo šokėjo komandos. Ar susipažinau taip. Ar atvyksta į Lietuvą tavęs aplankyti sezono metu? Ne, visą laiką. Ir pas mane Latvijoje buvo visus metus su manim. Dabar irgi atvažiuos. Tai turbūt tas didžiausias minusas krepšininko karjeros ir yra, jog dažnai būni toli nuo mylimų žmonių. Taip, tai čia yra didžiausias minusas. Tu nežinai, kur būsi kitais metais, tu nežinai kas, kaip ir. Va, technologijos gal tikrai, kiekvieną dieną skambinėsi, matai, domiesi, kalbėsi, daliniesi viskuo. Bet kad vat, nėra šalia, tai tas yra blogai. Taitas Viskontas. Želionį, Edgaras Želionio metimas, 3 taškai. Štai taip, Edgaras Želionis reiškia savo emocijos po taiklaus šūvio.